Sveiki visi, sveiki, sveiki, esu Vilma Šiaučiūnienė, pažinčių tarnybos meilės harmonija įkūrėja, santykių ekspertė, veidotrininkė, todėl dažnai kalbu apie veidus, apie astrologiją ir apie susipažinimo akimirkas ir susipažinimo vakarus. Šiandien pakalbėsiu kitokią temą, kas atsitinka moterim, kurios demonstruoja viešai, nuotraukose, savo nuogybės. Savo pilvelį, savo krūtinę, savo malonų gražų maudimuką ir žavisi savimi. Ir žavisi savimi, jog jos yra be galo gražios damos. Taigi, atsiprašau labai, taigi tokie dalykai iš tikrųjų atsiliepia ateities perspektyvai, ateities santykiam, ateičiai dėl vaikų, ateičiai dėl seksualumo, ateičiai dėl onkologinių ligų. Pakalbėsiu konkrečiai, jeigu pas moterį yra mėnuliukas ir uranas jungtyje, o Saturnas liūtė ir ne pačioje geriausioje pozicijoje. Atsitinka taip, kad moteris gali nepastoti, nes dar yra pažeista ir Venera, arba užspausta Venera, kitaip sakant, pažeista Venera. Tada moteris gali nepastoti, gali turėti susirgimus su gimda, su kiaušydėmis. Saturnas apriboja santykius su vaikais, apriboja pastojimą, naujos gyvybės ateimą, o šita moteris demonstruoja savo nuogą pilvelį, gražų, išpuoselėtą, bet visiškai, kaip aš sakau, nepagalvoja dėl savo ateities. Moteris tos, kurios aštuntam būste turinčios planetų, aštuntas būstas, mes žinome, kad tai yra stambus verslas, finansai, kad tai yra seksualumas ir kiti dalykai. Jeigu turi mėnulį, tai kaip taisyklė ta moteris demonstruos ką? Savo krūtinę. O paskui bėgios pas gydytojus. Ir sakys, va Jezau, kas atsitiko, radau gumbelį ar guzelį. Mielosios, šitas laivas jum. Šitom moterim, kurios nesusivokusios, kurių amžius, sakykim, nuo 20 iki 31, na 32, kurios nemasto visiškai, gražios blondinės, gražiai garbanotos, priklijuotom blakstienom, dirbtiniais nagais, dirbtiniais papukais. Bet jos vaidina, kad jas vaje kažką žino. Nežino nieko. Nes dar neturi šeimos. Neturi vaikų. Ir dar nežino, kaip bus. Ir iš savo kvailumo, ir iš tikrai pasakysiu, iš savo bukumo ir nesusivokimo demonstruoja savo kūną. O paskui, kaip šią savaitę atėjusi klientė, rado save porno saituose. Tai linkiu susivokimo. Linkiu įsiklausimo į save. Nes nebūti Instagramo auka. Demonstruojant savo papukus, riestą gražų užpakaliuką, pridedant vaikus dar į savo karmą ir einant per vaikus į kažkokį, kaip aš sakau, Instagramo evoliucija, kuri neneša nieko. Neša tuštybę. Totalią tuštybę. Mielosios, rodykit savo grožius savo vyrams, savo draugams, rodykit savo draugėm. Siūskit, darykit tiem žmonėm, kuriais pasitikit, kuriais tikit, bet ne visam pasauliui. O paskui jūs ateinat ir sakot, medicininės intervencijos nepadeda. Gydžiausi, negaliu pastoti.
Viena po kitos yra kiaušidžių, cistų, miomų gimdoje šalinimai. Mielosios. Bet jūs gražios Instagrame ir Facebook'e. Užtat. Taigi, ką jūs renkate? Sveikatą ar savęs demonstravimą viešuose socialiniuose tinkluose? Jeigu jūs renkatės, tai prašau. Nes tai gali atsitikti visą tą atliepti. Ne atsiųsti vyrą, o atsiųsti tokius laikinus ir trumpalaikius partnerius. Jūs gi nežinot, kur jūsų nuotraukos bus patalpintos. Ir vat atėjo mergina ir sako, radau nuotrauką vienam nemaloniam, mano nuotrauką pasinaudojo kažkas viename sekso portale. Taigi, mielosios, mąstykit apie savo grožį, demonstruokit, rodykit savo grožybės, fotografuokitės, darykite paveikslus, bet savo namuose. Gerėkite savo artimoje aplinkoje, bet ne viešumoje. O paskui jūs ateinat ir sakot, gal jūs galit man padėti, nepastoju, nuolatiniai krūtyje kažkokie darinukų atradimai, man kelia stresą, nežinau ką daryti, gal jūs galit mano horoskope kažką išskaityti, pažiūrėkit, kaip galit jūs padėti. Aš visada sakau, kad galiu padėti per mineralus, jeigu jūs tikrai norit. Bet jūs turite atsisakyti tokių dalykų. Kai kurios moterys, jos galvoja, kad jos gražios šiandien nuo 20 iki 32 metų ir mums reikia pasiausti, parodyti, kas aš su aš dabar. Kas aš būsiu vėliau, kai man bus 40 metų, kai turėsiu 3 vaikus. Ašgi gal negalėsiu jau parodyti savo kūną. Mielosios, tuštybė ir puikybė. Totali. Sukurkit santykius. Saugokit santykius. Mylėkit, džiaukitės, gyvenkit. Ir tikėkit, jog viskas bus gerai. O jeigu tik lengvabūdiškai pažiūrėsit į kūną, visata dažniausia per kūną siunčia jum ligas. Juk žinot, senoviai buvo sakoma, kad nužiūrėjimas ėjo pas kažkokią bobutę, kuri nuimtų nužiūrėjimą. Ačiū labai už širdeles, ačiū jums, kad jūs laikinat, siunčiat. Ir taip visi jaučiau į tą pasakojimą. Ir noriu, kad kuo daugiau moterų išgirstų ir suvoktų ir suprastų, kokios klaidos yra daromos, o paskui liejamos graudžios ašaros kabinetuke mano. Ir sako, negaliu pastoti, vienintelė viltis. Ką daryti? Krūtinė skauda, geriu vaistus 4 metus nepadeda. Dėl to, kad pasidemonstravai, kažkas pasižiūrėjo, kažką nužiūrėjo, kažką pasiuntė. O jeigu dar į porno saitą patalpino ir turi tą, ką turi, ir bobutės nepadės, ir vaistukai nepadės, nes pati kalta mergaitė. Ačiū, Aurelija. Už komentarus. Tai va, tai mielosios, savo pilvelio, savo genitalijų, savo krūtinės nedemonstruoti viešai. Pasidaryti gražius plakatus, nuotraukas, pasikabinti plačiai ant sienos ir žiūrėti pačiai su savo mylimuoju. Tai pats geriausias. Pati geriausia terapija jų. Neleiskit nužiūrėti niekam. Nedemonstruokit savo iškritusių gražių papukų. Ir nesidžiaukit visiems 1500 ar 15 000 sekėjų. Ir džiaugiamės mes kvailai, bukai, net gėda žiūrėti. Kad gražus tie papukai, bet tu nežinai, kad tu gal to papuko neteksi po 5 metų. Vištukė tu mano. O paskui reikia ateiti ir dėjuoti ir ašaras liet ir pinigus leisti. Tai va, brangiosios. Tai va, mano mielosios. Tai ačiū jums, kad jūs esate. O tos, kurios patirėt kažkokius sunkumus,
to, ko neranda medikai, ko neatsako jum į kažkokius klausimus, tai daugybę kartų sakau, kad astrologija atsako kartu su veidotera, atsako į neatsakomus klausimus medikų. Tačiau paskutiniu metu bendrauju be galo daug su medikais ir mano gyvenime galbūt nežinau. Taip atsitinka, kad ateina net neskiepyti medikai, kurie dirba ligoninėse, dirba poliklinikose ir jie be covidinių skiepų, jie yra prieš skiepus. Tai nežinau, kodėl taip atsitinka, bet pasirodo, kad covido metu daug medikų buvo neskiepytų. Na, kažkaip praėjo, pasisekė jiem, jie galėjo dirbti ir galėjo dirbti neskiepyti. Pasirodo, yra išimčių. Tai ateina žmonės, kurie tikrai medikai, kurie susivokia, kurie labai žiūri į hemopatiją, žiūri į kažkokius gilesnius dalykus, į gilesnius gydymo metodus, nežinau, tiki mineralais, netgi mineralų terapija, vat viena gydytoja man davė interviu, kaip jai tie mineralai veikia. Ir aš džiaugiuosi, kad kuo daugiau yra susivokusių sąmoningų medikų, aš jais tiesiog džiaugiuosi. Ir vat šią savaitę dar kalbėjau su viena ne tik šeimos gydytoja, bet ir su kardiologe, kur džiaugiuosi jos mąstymu, sako, žmogus pyksta ant viso pasaulio, ėdasi su visais, nervuojasi, stresuoja, o paskui ateina su priešinfarktinė būsena. Ir aš galvoju, o, tikrai? Va, kaip gražiai kalba kardiologė, žymi garsi kardiologė. Tai, mielieji, nesipykit, nekeršykit, nedarykit kažkokių, kaip aš sakau, neapgalvotų sprendimų. Gyvenkit paprasčiau, gyvenkit lengviau. Džiaukimės, karšta pasidarė, džiaukimės žiemužę, džiaukimės gyvenimu. Mylėkim vienas kitą, priimkim vienas kitą, atleiskim vienas kitam. Ir mūsų gyvenimas bus gražus. Ačiū jum už tai, kad jūs laikinat, kad jūs rašot komentarus, kad jūs rašote į mano asmeninį messengerį, rašote į elektroniniu paštu info@meilesharmonia.lt ir klausite įvairių klausimų. Iš to jūsų dėka gimsta laivai. Gimsta laivai tokia įdomia ir kartais labai reikalinga tema, nevaisingumas, krūtų lygos, tulžies pūslės uždegimai, kepenų suriebėjimai, jie visi yra nuo pilvelio, krūtinės, apatinės dalies, genitalijų demonstravimo. Ir mitybos taip pat. Stresas taip pat įtakoja. Tačiau saugokim save, nereikia čia tų pigių, tuščių, nuotraukyčių įdėtų, kai paskui reikia verkti, kai paskui reikia įmanuoti. Kartais yra gimstama jaunais seniukais. Mergaitės gimsta tokios jaunos senučiukės, kurios bendrauja su vyresniais žmonėmis, su tėvais, su seneliais ir žiūriu, kad ateina tie žmonės jau tokie 28 metų ir žiūriu, ta branda tokia kaip 38 kalba. Ir aš džiaugiuosi, kad yra tokių žmonių, bet aišku, jų yra nedaug. Tai žiūrėkit, stebėkit, dalinsimės, visą tai registruokitės mūsų Facebook'e Meilės harmonijos, registruokite mūsų pažintis kitaip grupėje, kur ten skelbiamos kelionės, beje, mes keliaujam dažnai. Taip pat registruokitės YouTube kanale, kur šitas įrašas kiek vėliau bus talpinamas YouTube kanale. Tai ačiū jum, kad jūs buvot, kad jūs žiūrėjot, ačiū jum už klausimus, ačiū, kad atliepėt, kad dėjot širdėlės, laikinot, o dabar sakau, gražaus, šilto, jaukaus vakaro. Pailsėkit, atsigaukit ir geros, naujos savaitės jums linkiu. Myliu, ačiū, kad esate. Iki.